Sveiki, čia Simas Galdikas ir čia yra kainų rubrika. Soda. Tikrai nebrangiai. Euras 19. Brief. Šitie, žinau, perku. Čia yra du vienetai iš karto, taip? Tai kainuojama brangiau mažumėlė. Tai apie 3 eurus. Va taip. 2,99 gali būti. Labą dieną. Labą. Čia jūs trukdo iš Klaipėdos. Galdikas. Nu, ką tu vierkas? Nu, nieko, gerai. Dabar yra toks dalykas, vat. Man uždavė klausimą. Čia mes dabar atvažiavo, filmuoja, bet seifas, LKL'as yra filmavimas. Ir uždavė klausimą. Įdėmiai, man reikia pagalbos. Galvau, kam čia paskambins, sugalvojau jum. Skumbrė, šalto rūkimo skumbrės kilogramas, kiek gali kainuoti? Šalto rūkimo? Skumbrės kilogramas. Skumbrės kilogramas šalto rūkimo. Čia parduotuvėje tu šneki? Parduotuvėje, taip. Parduotuvėje. Karšto, tai žinau, kokia, apie 4 kilogramas. Ai, kilogramas tu kilogramas. Šneki? Lemba, gal 5 eurai gali būti? Plius min, nu, 7 kokie gal? 6. 6, dedam viduriuką. 6, sakysiu. Gerai. Ačiū už pagalbą. Ačiū. Tai ką, Virginijus Šeškus pasakė, tarp 5-7, tai viduriuką 6. 7, ajetos. Tai kažkur mes perkam pigiau. Mes esam taupų žmonės, mes perkame pigiau. O, šitas tikrai papigėja. Koks kiekis? 400 gramų. 400 gramų, kilogramas kainuoja tiek. Tai čia bus maždaug 7 centų. 60. Ne 70. Nu, gerai. Pelėkotai. Nu, vat, pelių namuose neturiu. Kinietiški ar lietuvių gamybos? Kinietiški. Nu, kinietiški tai kokie bus porą eurų. 2 eurai kokie. Pataiko. Yes! Opa, čia yra Old Spice, tikro vyro kvapas. Pažastinis, nu tai kokie 3,99. 4? 4. Yes. Kapustas, čia kapustas? Kapustas, šviežias. Kilogramą. Tada 30 centų, kaip ir sakiau. Eilinis taškas, yes. Ačiū, kad žiūrėjot. Like, share, subscribe.